nimic. Varžovas, apie kurį galima pasakyti, kad tai gerus žodžius, netgi įveikus. Ir tai ko gero, kaip aš jau minėjau, kad pačios pačioje yra dviejų dirbų eros pabaiga. Dirkas Baumanas nebetreniruos šios komandos. Ji nepatenka į Londono olimpiadą, o 2013 metais Europos krepšinio čempionate dirbtų nevirškė. Rezultatyvus perdavimai, tu prarasi kamuolį.